tų didelių įmonių mes pasiimam priemonės, pasiimam tą geležį, o dirbam daugiau su tokiais smulkiais, iš tikrųjų. Mes tik pradėjom dabar vat, šviesų srity, tai tik pradžia. Tai yra keletą įmonių, reiškia, kurios dirba su šviesom, kurios, sakyt, užsiema patalpų apšvietimu ir ten nori visokių gudresnių tokių daikčiukų žmonės. Arba vat, tas dabar madingas labai dalykas išmanusis namas, kad tos šviesos ne tik taip įsijungia, išsijungia, bet kad jos ten ar išlėto, ar ten spalvotai visom spalvom, ar priklausomai nuo temperatūros, dar kažkokių pageidavimų to savininko. Tai yra toks vat, tokia interaktyvi šviesa. Ta prasme, kad ne šiaip savo įjungiu, išjungiu, bet su kažkokia sąlyga, kad jinai numatytų, kaip jai suveikti pačiai. Kad yra viskas labai žmoniškai daroma, labai paprasta, kad nereikėtų specifinių kažkokių super žinių, kažkokių ten ypatingų gebėjimų, kad su tuo dirbti. Tai vat, tas vat, yra didžiulis tų daiktų pliusas. Ir dabar, kiek domiuosi, labai daug žmonių iš menų pasaulio, visokių dizainerių, jie akcentuoja vat, savo tą kūrybinę veiklą, bet naudoja tą techniką kaip priemonės, reiškia, savo darbuose, savo instaliacijose kažkiose. Tai vat, mes irgi su tuo, su šviesom, su kažko, kad bet kurį žmogus galėtų paimti, panaudoti tą daiktą ir kažko įdomaus pasidaryti, spūdingo. Tikrai nieks neriboja, čia yra laiko, noro, finansų, reiškia, klausimas, o poreikis dabar visų įmonių pagrindė, kas kreipiasi ir šiaip su kuo dirbam, tai yra prijungimas jų įrangos prie interneto, kad jie galėtų nuotoliniu būdu stebėti savo įrangą. Vieni nori tik stebėti ir neleisti nieko keisti, kiti nori ir valdyti savo įrangą. Ta prasme, galbūt yra vienas kažkoks operatorius vienoje vietoje, kuris aptarnauja daug tų gamyklų ar įmonių kažkokių ir vyksta stebėjimas. Vat tas noras monitoringo labai stiprus, kad būtų atvaizduota web svetainėje, parametrai kažkokie, kad jie matytų, kontroliuotų, netgi nebūdami tenais vietoje. Tas direktorius kažkoks įmonės, jis nori pasižiūrėti, kas vyksta, jis negali važinėti po visus objektus, jis prisijungia prie tinklo, jis tam klaudė viską mato. Standartinis dalykas turi būti patikimumas, saugumas, kokybė ir kaina. Turbūt visi nori būtent vat, tą išspausti, nes ta įranga nėra labai pigi ir reikia bandyti mažinti kaštus ir kad įranga turėtų daugiau funkcijų, bet nekainuotų brangiai. Nes su tom priemonėm, kurios brangios, tai labai lengva viską padaryti, nes jos jau viską turi. Tai vat būtent yra tokia užduotis, yra tikslas padaryti pigiai, bet labai efektyviai. Vat mes žiūrim į tą, su tom nebrangiom platformom, reiškia tą nebrangią įrangą išgauti kuo daugiau, išspausti kuo daugiau galimybių iš tų dalykų.